Labas, jau beveik vakaras visiems ir paskutinė, viena paskutinių diskusijų šiandien. Labai malonu matyti jūsų gausiai susirinkusius čia ir mes kalbėsime su nuostabiom viešniom apie grimo meną kine. Ir mums štai sėdinčia jaukiai sėdi Rūta Padvelskytė. Plojimai į... Ir Karolina Rūkšnaitytė. Plojimai. Tiek Rūta, tiek Karolina yra dirbusios na, prie tokių didžiausių kino projektų tiek Lietuvos, tiek užsakomųjų užsienio. Tai gal aš trumpai pristatysiu, kad Rūta yra dirbus prie Černobylio, prie Jekaterinos ir toliau dar pasakysiu prie kurių ir jau daugiau nei 10 metų dirba kine. Taip. Taip. O Karolina prie tokių projektų kaip Vesper, kaip Trolių ferma ir kaip tokių užsakomųjų kaip The Forgotten Battle. Taip. Taip. Taigi, iš tikrųjų laukia įdomus pokalbis. Čia ką tik neseniai šitose kėdėse sėdėjo prodiuseriai ir režisieriai. Ir kai eilinis filmo žiūrovas renkasi kokį filmą pažiūrėti, tai turbūt ir žiūri, kas vaidina kine, kokie aktoriai, kokie, kas yra režisierius, nu gal kas yra prodiuseris. Bet kas dar dirba ir kokie žmonės ir kokie talentai dirba dar už kadro, tai bus labai labai įdomu susipažinti, jo labiau, kad jūsų patirtis štai yra rodomos kine, jūsų mes kai kuriuos gal sustabdysim kadrus, kažką papasakosim, tai pirmiausia, merginos, taip eiliniam filmo žiūrovui, gal galėtumėte pasakyti, kuo tada grimas kine skiriasi nuo paprasto grimo, na, sakykime, fotosesijose, televizijoje, teatre, pavyzdžiui. Kas yra tas kabliukas, kuo skiriasi? Tai gal pagrindinis skirtumas, sakyčiau, yra tas, kad dažniausiai fotosesijose ar šiaip mados grime, pagrindinė užduotis yra sukurti kažką gražaus, o kine tikrai nebūtinai. Tai mes dažniau kuriam iš tikrųjų purvą, kraują, kažką baisaus, negu kažką gražaus. Aišku, pasitaiko ir atvirkščiai, bet čia toks vat, viena iš specifikų. Nu, aišku, darbo sąlygos skiriasi labai labai smarkiai. Bet dar tas, kad kino grimas yra žymiai lengvesnis tekstūra, negu kad, pavyzdžiui, teatro, nes teatro stebi iš toli ir ten gali labai grubiai dirbti. O kine, nu, tai mes dažniausiai dirbam su mažais šepetėliais, kur ten gal tik tai tam tikrose vietose kažką reikia padaryti, arba ateina žmogus ir sakai, tu puikiai atrodai, viskas su tavim gerai. Tai fotosesijoje jau taip nėra. Tai realiai galima pasakyti, kad kine jūs stengiatės, kad neatrodytų apskritai, kad žmogus yra pagrimuotas, kad to grimo realiai nesimatytų. Jūs grimuojat, kad niekas jo nematytų, taip? Nu, ne visada, bet yra ta siekiamybė, jeigu, pavyzdžiui, istorinis filmas. Nes turbūt daugelis, kurie žiūri filmus istorinius ir mato grimą, tai šiek tiek nervina. Nes toks, kur, nu, taigi taip nebuvo. Tai tą reikia įvaldyti. Ok, supratau. Gerai, o dabar jeigu taip šiek tiek einant tolyn ir jeigu mes norėtume susipažinti nuo idėjos, sakykim, grimo, ar ne, įvaizdžių, iki jau darbo kino aikšteliai. Kaip visas tas kelias vyksta? Kas sugalvoja įvaizdžius? Kas sugalvoja, kaip tai turėtų atrodyti? Ir kaip tas kelias nueina iki darbo jau pačioj kino aikšteliai? Tai idėjos generuojamos yra paprastai kartu grimo dizainerė su režisieriais. Neretai tos idėjos, aišku, dar remiasi į prodiuserius. Bet jo, pagrindė režisierija daugiau iškomunikuoja savo idėją, ko jie norėtų. O mes tada kaip grimerės, vat, grimo dizainerės pasiūlom kažkokius tai variantus tų įvaizdžių. Nu ir tada jau prasideda procesas, tiesiog apsvarstymai, kas įmanoma, kas tinka, ir komandos visas surinkimas, ir nu, visai ilgas tas kelias yra iki, tas pasiruošimas yra ilgesnis negu pats darbas aikšteliai, neretai. Bet čia ir susimaišo ta režisieriaus idėja, nėra taip, kad jis pasako, kaip nori, kad būtų, ir tu turi įgyvendinti, bet tu duodi savo idėjas, tai aišku, persimaišo ir tavo asmenybė, bet kartu dar ir aktoriai prisideda. Būna, kurie ateina, kurie labai ryškiai žino, kaip jie nori atrodyti, arba su tokia labai aiškia idėja, kas jiems padėtų įgyvendinti
jų charakterį. Tai aktoriai turi įtakos grimui, nu, sakykime, jie gali jums paaiškinti, vat, nu, ne, žinokit, aš su tokiu grimu neįsiu. Arba aš noriu čia dabar iškiu ant tokių kažkaip tai labai. Šiaip tai pasitaiko, bet kartais mūsų darbas įtraukia ir tą psichologiją būtent pakalbėti su aktoriumi, nes tikrai jų norai ne visada sutampa su personažu, kurį jie kuria kažkokiam filme ar seriale, tai neretai mums tenka juos perkalbėti, bet jo, šiaip įtakos turi. Va, Karolina galėtų papasakyti. Finale, juk jie eina vaidinti. Nu, jie turi gerai jaustis. Kad atrodys gražiai ar ne, nu, priklauso, bet vis tiek jie turi gerai atrodyti ir jaustis savy gerai, nes nu, mes matom pirmiausia juos. Tai iš mano patirties, tai mes labai daug komunikuojam su aktoriais. Labai tą psichologinį tokį momentą pakalbėjot, nes, nu, nežinau, kiek aš sėdžiu prieš eterį, pavyzdžiui, grimerės kėdėjai, tai man yra toks su jie pakalbėti, nu, toks yra nusiraminimo momentas. Kiek jūs esat psichologės ir ar aktoriai nori bendrauti tuo metu, kai vyksta grimo procesas? Ar jie kaip tik labai jaučiasi skaito skriptą ir mokosi tekstą? Kaip dažniausiai vyksta? Šiaip būna visaip, nes dažniausiai filmavimai vis tiek ilgai ganėtinai trunka, tai būna dienų, kai nu, mes turim praeiti visas tas aktorių natūralias nuotaikas, nes būna, kad jie ateina pikti ir, arba tiesiog nori ramybės ir įsideda ausinės ir mus skaito skriptą arba kartojusi žodžius, kartais net būna sudėtinga grimuoti, nes jie tiesiog repetuoja kokią nors ten intensyvę sceną ir rėkauja ir mes ten su tais steptukais aplinkui bandom sukiotis ir padaryti vis tiek tą savo darbą. Bet aš manau, kad gana svarbu išlaikyti gerą atmosferą su aktoriais dėl to, kad nugrimas viena iš pirmųjų vietų, kurie ateina ir mes kaip ir paruošėm juos tai dienos pradžiai ir tai filmavimo dienai, tai jeigu grimerinė atmosfera nelabai gera, tai aš manau, kad nu, aktoriai vis tiek dalį jos išsineša. Šiaip neretai jie ir ateina atsipalaiduot pas mus. Pašnekėt, pajokaut kažką, nusimt tą įtampą gal prieš. Nes nu, ten ir yra jų ta tokia zen būsena, kur jie ateina arba su mumis pasišnekėti, arba tarpusavį su kolegom. Ir mūsų tikslas ir yra tas, kad jie tenais ir jaustųsi gerai, kur nešnekėti per daug, arba jeigu nori, tai gali paplepėti. Dažnai jie klausinėjo, o ką tu čia dabar dėti, ką tu čia darai, arba kaip tu ir sakei, tiesiog kartojasi skriptą, bet labai reikia jaust žmogų. Tai man atrodo, čia mūsų didžiausia misija, kad pajaust, kokia yra nuotaika tą dieną jo, ir nuo to priklauso, kiek kalbi. Supratau, gerai. Dar iš karto užbėgant už akių, jeigu kas norėsite iš auditorijos, tai drąsiai yra mikrofonas ir galite bet kada atsistoti prie jo ir užduoti klausimus mūsų viešnioms. Tai drąsiai skatinu jūs paklausti, ko norisi. Ir dabar grįžtant jau į tą kino procesą, kino gaminimo procesą, ir yra grimo departamentas, kaip įsivaizduoju, ar ne? Kiek glaudžiai jūs bendraujate su kitais departamentais, taip kaip scenografais, su kostiumo dizaineriais, kad visas tas vizualinis pasakojimas, na, įsiskaitytų, persiskaitytų visas vizualinis, ar ne, kiek glaudžiai jūs bendradarbiaujate, ar turit kažkokių bendrų mytų, ir kaip apskritai vyksta veiksmas tarp jūsų vat, šitų departamentų? Tai tie visi mytai dažniausiai būna pasiruošimo, nu, prieš projektą viskas vyksta, tai taip, mes turim labai daug visokių ir online mytų ir visokių kitokių dalykų, kur vyksta aptarimai, labai glaudžiai visada bendraujam su kostiumo, aišku, dizaineriais, nes nu, vis tiek mes kuriam bendrą įvaizdį ir negali grimas, šukuosena ar perukai eiti visai kitą pusę negu kostiumai. Tai čia turbūt, kad mūsų glaudžiausias ryšys yra su šito departamentu, o paskui aikšteliai viskas būna kiek kitaip, nes viskas būna jau paruošta, jau surepetuota, tai toks tiesiog būna paskutiniai pasižiūrėjimai, kad viskas atrodytų taip, kaip ir buvo planuota. O šiaip jo, tai manau, kad gal kostiumai daugiausia, aišku, režisieriai, visa kita, bet ten jau būna viskas aptarta, tai manyčiau, kad kostiumai yra tas departamentas, su kuriuo pagrinde ir kuriam tą įvaizdį kartu. Man atrodo, kad tau pasiseks kaip grimeriui, jeigu tu gerai sutarsi su kostiumais, nes mes padedam vieni kitiem, nes, nu, pavyzdžiui, gal man reikia plaukus kažkaip paslėpti už to kalinieriaus, bet man reikia atsiklausti kostiumų. Jeigu nesutarsi, tai kažin kaip bus, bet... Tai kostiumai tikrai mums yra turbūt artimiausi. O būna ginčių, kad nu, vat ir nesutarėm, kaip ten tuos plaukus paslėti po kalnierium? Būna. Bet nu, tai tada jau sukiesi kažkaip kitaip. Vis tiek kompromisus turim rasti.
Nu taip, dėl vieno bendro projekto, ar ne, viskas vyksta. I, jeigu taip gilinantis į jūsų darbo dieną, na, tai kaip atrodo jūsų darbo diena, kokio ilgio tos pamainos, kiek ilgiausiai esat, sakykime, išstovėję prie aktoriaus, ar apskritai gal yra kiek daugiausia žmonių yra tekę nugrimuoti per vieną pamainą, kokio ilgio jos yra ir va, tie sunkiausi dalykai? Uf, geras klausimas. Ilgiausia pamaina, šiaip kokią esu dirbusi, buvo 22 valandos. Non-stop? Non-stop. Bet čia va tokia vienetinė. O šiaip tai paprastai būna minimum 12 valandų. Dažniausiai, nu, neretai bent jau būnam pirmosios, kurios ateina, nes kai jau viskas prasideda, jau aktoriai turi būti paruošti. Tai aišku, visada priklauso nuo filmų, nu, nuo grimo, kurį mes darom, ar ten yra daug perukų, ar veido dažai, kaip čia buvo per tą heavy trip. Tai kartais užtrunka ir kelias valandas paruošti aktorių, tai prailgsta ta mūsų darbo diena. O ilgiausia, kiek praleidom prie vieno aktorius, tai buvo per Černobylį. Ten dirbo ganėtinai didelė komanda, vadinasi BGFX. Kai kūrėm tą viso kūno prostetiką, tai tenai aktorius grimas užtruko apie 8 valandas, vien grimas. Tai turbūt va čia ilgiausias. Aš šiaip sakyčiau, visada būna apie, nežinau, iki valandos ar porą valandų ilgiausiai. Apie Černobylį mes tikrai dar prieisim pakalbėti, nes nu, labai įdomu ir tikrai neįlinis projektas. O, gerai, Karolina, kiek tau, kokios tavo yra pamainų skaičiai valandos ir taip toliau? Tai aš nesu ten 22 valandų dirbus, tikrai. Nu, bet yra ten kur 17, bet irgi čia yra tokie vienetiniai atvejai, 12 tikrai yra standartas, bet man atrodo mūsų diena prasideda dar prieš atsikeliant, nes gauni kol šitą ir galvoji, kelinta čia man valandą keltis, ar čia tikrai nusistačiau žadintuvą, kur reikės važiuoti ir tas toksai, ta įtampa jau yra prieš atsikeliant, bet... Aktoriams mes šiaip niekada neturim labai daug laiko. Nu, nebent ten jau tikrai specifektai, bet šiaip yra 40 minučių valandą toks standartas, jeigu jau tikrai turi kažką tai labai daug padaryti. Tai mes turim greit dirbti. Taip. Jo, jo, labai svarbu šitas. Tai paprastai būna iki nėra laiko labai krapštytis ilgai ir gerai. O tai koks yra kiekis aktorių didžiausias nugrimuotas per vieną pamainą ir... Labai priklauso, ar dirbi su masiniu sceno aktoriais ar su pagrindiniais aktoriais, nes pagrindinių aktorių dažniausiai nebūna tiek daug. Turbūt kokie 8, 9, nu va taip iki 10, sakyčiau, tada per vieną pamainą. Nu ir dar priklauso, ar moteris ar vyrai, nes pavyzdžiui, aš dirbau Hilmui ir ten būdavo 6 moteris visą laiką, tai nu tikrai mes eidavom porą valandų anksčiau prieš pamainą, jas visas grimuot, nes jos visos turi būti laiku paruoštos. Tai čia... tokie niuansai, bet jeigu, pavyzdžiui, pradedi dirbti su masiniu scenų aktoriais, tai jų gali būti ir 200, bet tada ir visus reikia labai greit, nu taip, tada jau ir kiekis grimerių, ar ne? Taip, taip, tada ir komanda daug didesnė automatiškai. O tada dar norėjau paklausti, gal jau eikime prie atskirų projektų ir čia mes matome daug šotų jau iš jūsų darbų ir gal tada prie to Černobylio, nu labai įdomu, Rūta, koks tavo ten buvo konkretus darbas, ką tu grimavai, ar pagrindinius personažus, kiek prisidėjai prie to va, tokio visiškai specifinio grimo, tai radiacijos, na, tų nudegintų veidų ir kaip ten viskas vyko? Dabar atrodo, kad jau taip seniai, vyko tas projektas. Aš buvau, ten buvo vienas mano pirmųjų projektų, tai aš ten buvau trainee. Ir Prosthetics Junior Assistant. Aha, tai dabar, jeigu išvertus į lietuvių kalbą, kas tai yra? O, net nežinau, kaip tiksliai išversti. Trainee, gal kaip asistentė, kažkaip va, taip panašiai. Grimerės asistentė, pagrindinės grimo komandos, kuri dirbo su pagrindiniais aktoriais asistentė. Ir Prosthetics Junior Assistant, tai kad aš tiesiog irgi padėdavau ir asistuodavau tai komandai atskirai, kuri darydavo prostetiką. Tai yra visi tie nudegimai ir jau tie rimtesni prostetikos reikalai. Tai jo, buvo įdomu, labai, labai daug išmokau, bet ir buvo labai sunku iš tikrųjų. Kiek žmonių dirbo apskritai prie viso? Kiek grimo departamentas apskritai ten žmonių turėjo? Pagrindinė komanda, kuri kasdien dirbo su pagrindiniais aktoriais, ta komanda, vat irgi vėl angliškas terminas vadinasi generic makeup, tai tas kasdienis grimas turėjo 5 žmonės iš viso.
Ir tada dar buvo atskira komanda, kur buvo apie 15 žmonių vien prostetikos, nes ten yra labai daug atskirų rolių, yra ten, kurie tiesiog lieja silikoną, yra kurie jį dažo, kurie įklijuoja, tai man teko garbė būti ir asistuotiem visiems žmonėm, nes kartais tai būdavo tiesiog klijų palaikymas jiems, bet tiesiog stebėtai, ką jie daro, buvo nu, labai labai nuostabi patirtis. Nes neįlinis projektas tiesiog, taip. Nu, tai dažnai taip nebūna, ar ne, kad taip, reikėtų taip. Tokio grimo specifinio. Tikrai taip, jo, aš sakau, iki dabar labai džiaugiuosi, kad turėjau galimybę iš jų mokytis. Ir kiek pamainų viskas vyko, visas filmavimas, kiek tu dirbai pamainų tenai? Visas filmavimas buvo pusę metų, kiekvieną dieną išskyrus savaitgalius, ir be tos intensyviausios scenos, tų radiacinių nudegimų, mes jas nufilmavom per kažkur 2 savaites. Lietuvoje ar kur vyko veiksmas? Beveik visas filmavimas vyko Lietuvoje, dar buvom šiek tiek laiko, aš vykę į Kijevą, anglies kasyklą, šiaip įdomių visokių lokacijų buvo ir kiek pamenu viskas, pagrindė buvo Vilnius ir Kijevas. Ok, gal yra klausimų, būtent iš šito, taip, matau. Sveiki, aš norėčiau šiaip paklausti, kaip įsitvirtint pačioje kino industrijoje ir kaip pradėti dirbti tuose filmavimuose aikštelėse, kaip tiesiog nu, šitoje industrijoje įsisukti. Aš manau, kad jeigu kalbant apie grimą, tai turbūt geriausias kelias būtų pradėti nuo antraplanių aktorių. Galbūt rasti, tiesiog ieškoti grimerių kontaktų, nes mes tikrai neretai ieškom žmonių į pagalbą, tiesiog kur būna daug masuotės, kurią reikia paruošti, tai aš manau, kad čia toks geriausias kelias su visais susipažinti ir apskritai suprast, ar tikrai šitas darbas yra tau, nes čia yra labai labai svarbu. Dar galima ieškoti mentoriaus. Irgi bandyti rašyti kokiai nors grimeriai, kuri dirba nemažai kine ir galbūt tiesiog pradėti nuo to, kad eisi mokytis. Tai tada randi žmonių, susipažįsti su kitais ir iš tikrųjų gerai Rūta sako, pirmiausia pamatai, ar tau patinka, nes tikrai ne visiems patinka. Paprastai įsivaizduoja kitaip šiek tiek žmonės šitą darbą, negu jo realybė, nu, nes kartais yra tikrai sudėtinga ir tos pačios darbo sąlygos yra sudėtingos, tai jo, reikia tikrai suprasti, ar čia tau, ar čia tavo dalykas. Bet mokytis, na, sakykim, kur to galima mokytis? Nu, tu mokaisi paprastai grimo, paprastai makijažus daryti ar ne pradžioj ir tada tu eini į kiną, kur galima Lietuvoje, nu, nes yra grimo akademija ar kažkoks grimo universitetas, nėra dar, ne, kur žmonės paprastai to gali išmokti? Aš mokiausi grimo akademijai, bet ten yra neilgi tie mokslai. Tu, Rūta, buvai išvažiavusi į užsienį mokytis. Taip, aš mokiausi grinai kino grimą. Ir mokiausi Anglijoje ir mokiausi Birmingeme. University College Birmingham ir tenai mano pati programa vadinosi Specialist Hair and Media Makeup, tai buvo kaip tik nukreipta į filmų grimą konkrečiai. Bet Lietuvoje grimo akademija, aš manau, kad arčiausia to visus pagrindus duoda. Arčiausia? Ne. Iš tikrųjų, jeigu taip labai atvirai, tai tu išeini ir žinai kažką tai tokio, taip apgraibom. Bet tada viską išmoksti pats praktikai. Ir praktikui. Tai man labai pasisekė, nes mano dėstytoje kažką turbūt pamatė, kad aš galiu dirbti tam kine, nes aš labai norėjau ir ėjau su jai į praktikas. Tai va taip patekau į kiną. Tai čia irgi lygiai taip pat, turbūt jeigu būčiau nesusipažinus tą dėstytoje, tai sunkoka būtų. Bet Lietuvoje turbūt nuo grimo akademijos reikėtų pradėti. Ok, gerai, keliaujam toliau ir Karolina, tavo vienas iš projektų, tokių irgi didesnių, tai fantastinis filmas Vesper. Kaip tu ten patekai ir kokie buvo iššūkiai filmuoti, nes tai yra fantastinis, tai vėl ir ne, iš kur semtis idėjų grimui, kai, nežinau, kai viskas yra išgalvota, kai nėra tų realių ar personažų, tai kaip ten sekėsi, kaip visas darbas vyko? Tai aš ėjau kaip make-up artist ir aš visą laiką esu komandoje su tokia make-up dizainerė, Eglė Mikalauskaitė Gricienė, turbūt kai kurie gal žino. Jis labai daug metų dirba kine ir mes labai esam susidirbę, tai kažkaip einam kartu visą laiką projektus. Tai Vesper taip ir atsirado, tai aš ten jai irgi padėjau daug. Ten buvo tas, kad ne pats grimas turbūt buvo sunkiausias, bet mes ten darėm ir lėles pagal aktorius, nes ten skendo žmonės, tai žmonės neskęso, nes buvo labai šalta.
Ir irgi buvo daug specifektų ir tokių dalykų, kur iš tikrųjų tu net nežinai, kaip tai gali atrodyti, bet yra grėmerės galvoj ir aš labai džiaugiuosi, kad aš galėjau jai padėti gyvendinti tuos dalykus. Nes ten visokie gydantys. Taip, taip, tie visokie plevelės gydančios ir net kažkokie silikoniniai, kaip jūs sugalvojat viską. Tai aišku, kažkiek, ar ne, kaip ir pradžioje sakėt, kad yra režisieriaus idėjos aptariamos su jumis ir tada jau einam į kažkokią gamybą tų dalykų. Jo, jo, ir ten buvo daug gamybos, nes labai ilgai buvo ieškota, kaip ta plevelė gali atrodyti, kuri gydo ir taip toliau. Ten iš tikrųjų, aš buvau įtraukęs dar vieną savo draugą, kuris tatuiruočių meistras iš tiesų, bet jis padėjo nupiešti tokias, kaip turbūt daug kas žino, kaip žmogus atrodo nukirstas žaibo ir ten turi gražius tokius randus. Tai tie buvo nupiešti. Tai tokie, tas projektas buvo tokių ir kitų žmonių iš šono įtraukimas, kas labai smagu. Ir ten labai režisierė irgi žinojo, ko nori, tai... Mes to ir ieškojom. Manau, kad visai sekėsi. Tikrai sekėsi. Tikrai iš rezultato galim sakyti, kad sekėsi, bet apie tą gamybą visokių dalykų aš visada norėjau sužinoti, iš kaip pagaminamas yra kraujas. Kad jis būtų natūralus, natūraliai atrodantis kine. Iš ko gamina? Gal jūs žinot? Turbūt labai nenustebinsim, bet perkame tą kraują, jis jau yra pagamintas, mes jį perkam, yra specialūs brandai. Aišku, yra kas gamino, man atrodo, iš cukraus ir nepamenu, ką tiksliai naudoja, bet įmanoma želatina, cukrus, yra kažkaip gali toks pats. Savadarbis. Gali pats pasigaminti savadarbį namuose kraują. Taip, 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 tikrai įmanoma, bet mes paprastai perkam, yra jau tiesiog patikrinti prekiniai ženklai, kur žinom, kad tikrai gerai atrodys, žinom, kaip veikia, kokia tekstūra ir nu, tiesiog jau atidirbta su jais ir tiesiog taip yra paprasčiau. Tai nes ir spalvos skiriasi, ten veninis, arterinis ir taip toliau, tai... Tai, nu, taip reikia dar šitos dalykus žinoti. Žymiai paprašiau negu pačiam virt. Bet ir šiaip yra ten kraujas į akis, kraujas į burną, kurį tu gali valgyti, kurio negali. Tai, tai dar kraujai skiriasi. Okay. Gerai. Okay. Grįžtant prie Vesper, filmavimas truko... Apie porą gal? Porą trejatą mėnesių? Porą trejatą mėnesių. Su viskuo, jo. Šiaip nebuvo labai ilgai, bet buvo labai daug naktinių pamainų ir buvo šalta ir buvo sudėtingas iš tikrųjų projektas, bet labai daug geros patirties davė. Tai vat apie tą šaltį ir norėjau paklausti, kadangi televizijoje ar teatre grimerės pakankamai ramiai šiltai gyvena, jos turi grimerinės, turi geras lempas. Kur jums sunkiausia yra tekę grimuoti pačios sudėtingiausios sąlygos, nežinau, kad nu tiesiog po kokią ten, nežinau, pušelę ar kuo, ar lyjant, ar sningant, kur buvo tas, kad kaip man čia dabar pavyks viską suvaldyti? Man atrodo, čia abi turėsim daug ką pasakyti, bet mano turbūt sudėtingiausios sąlygos buvo, kai teko grimuoti Suomijos šiauriai. Utsjoki už poliarinio rato ir ten buvo minus 40 ir mes turėjom pamainas lauke. Tai čia sudėtingiausias sąlygas. Aišku, grimuojam. Jo, pagrindinį paruošimą aš aišku darydavom bazį, tai šiltai vidui, bet paskui užtrukdavo kokie ten 20 minučių apsirengti visus sluoksnius ir išvažiuoti į aikštelę ir tenai jau tada pagal tam tikras taisyklės apsirengus buvo galima irgi ten kažkiek tai laiko praleisti lauke, tada eiti vidur ir panašiai, bet su grimu nebuvo baisiai sudėtinga. Užgrimavom, paleidom, užšalo grimas ir viskas okay. Atitirpti nereikėjo, ar ne? Taip, ne. Tiesiog jisai buvo vietoj. Bet jūs nugrimuojat, bet aikštelėje vis tiek jūs esat ir visada taisot, kada jau kažkas yra iš šono negerai, tai visada jūs esat šalia ir prisikviesti galima. Gerai, minus 40, okei, man šitas kažkaip neiškrenta iš galvos. Taip, Karolina, kur tau buvo taip sudėtingiausias? Tikrai ne taip blogai, bet aš praeitais metais 6 dienas praleidau ant vandens katerį, lapkričio pabaigoj ir, žodžiu, buvo scena, kur aktorius nuogas, čia didelė žaizda ir jinai nuplyšo, aišku, ir man reikėjo ją iš naujo užklijuoti. Ir viskas... Katerį. Į katerį. Katerį. Aktorius beveik nuogas, stovi miegmaišį. Viskas užšalė, mano rankos irgi nejuda ir nieks nelimpa, nes klijai nelimpa šalti. Tai kažkaip ten kažkaip suklyjavau.
ir paleidom. Nu, žodžiu, ten buvo labai blogai. Aš ten visiems dievams meldžiausi, nes ten nieks nelimpa. Tai, bet paskui gali tiesiog juoktis iš tokių situacijų. Nes yra ką papasakoti dabar mums, ar ne, visus tuos. Ok, sakai, kad buvai Suomijos šiauriai? Taip. Tai gerai, o kur dar kokiose šalyse esat buvusios, kokie projektai, ar yra tekę, ar daugiau Lietuvoj, ar dar užsienį yra tekę padirbėti? Turbūt dažniausiai tai tenka lankyti Skandinavijos šalyse, Švedija, Suomija, nes neretai tie užsakomieji projektai būna pas mus, tai dalį, pavyzdžiui, važiuojam pafilmuoti į Stokholmą ar ten į Helsinkį ir kitą dalį tada didžiąją filmuojam Lietuvoje. O šiaip iš įdomesnių vietų, gal Kroatija, vat su Clark filmavimu Netflix'o teko būti Kroatija, tai čia tokia jau buvo ta tokia smagesnė lokacija, kur nereikėjo šalti ir buvo visur gražu ir smagu ir tai va toks, jo. Jo, mano išvažiavimai tai irgi Skandinavija daugiausiai. Mes su Hilma mėnesį Stokholme gyvenom. Mm. Tai, o šiaip tai vis tiek dažniausiai pas mus visi atvažiuoja. Tai. Gerai, dabar kitas dar klausimas. Ar esat pastebėjusios, kad kine grimas kažkaip po to padaro įtaką žmonių kasdienybei grime? Na, sakykime, kažką kine grimerės išranda tokio, kad po to žmonės tai perkelia į realų gyvenimą. Kažką pradėjo naudoti, nežinau, blizgučius, dar kažką. Nu, va tokio, kad okay, dabar mes naudojam šitą. Čia turbūt į Euforiją labai viskas serialas, ar ne, šitas? Jo, tai... Aš ant savęs blizgučius naudojau visą laiką, bet man žiauriai faina, kad gali pamatyti tą kinę. Nes dažniausiai mes to nematom. Ir tas Euforijos serialas buvo toks kaip kino pakeitimas man. Nes mes dažniausiai bijom šito. Mes bijom spalvų kinę, nieks jų nenaudoja, nebent jau labai kažkas. Nu, tu dabar juodai baltą darai čia tą filmą, kur ir šiaip crazy ten dalykų buvo, aš jau rūtai padėt. Ir žiauriai džiaugiausi, nes ten galima buvo taškyti spalvom, daryti visokius crazy dalykus. Ir aš manau, kad gal po truputį persilaužė, kad galima tą gyvenimo make-upą perkelti ir į kiną daugiau. Nes, nu, žiauriai smagu, čia būtų mano svajonė iš tikrųjų tokį filmą padirbti, kur aš galėčiau pasireikšti. Kur galėtum pasireikšti, ar ne, ir tas spalvas įnešti. Taip. O kodėl kine nėra tų, nu taip atrodo, reikia natūraliai, ir ne, kodėl taip kine bijoma yra tų grimo spalvų, ryškių kažkokių gal įvai? Gal nesinori atitraukti dėmesio nuo, tiesiog nuo to, kas vyksta, tarkim, seriale, jeigu būtų pagrindiniai aktoriai su labai daug blizgučių visada, tai atrodytų, kad filmas arba serialas yra apie tai ir kad čia kažką mes bandom tuo pasakyti. Tai už tai reikia visus sprendimus labai visada apgalvoti, reikia apgalvoti, ar tu nori tą grimą nukreipti žiūrovo dėmesį ar ne. Nes yra, vat, pavyzdžiui, Heavy Trip buvo tikrai pora personažų, kur mes norėjom būtent į grimą kreipti dėmesį, tai ten ir turėjom galimybę pasireikšti, bet tikrai ne visur taip yra. Tikrai retai. O ar ir, tu minėjai, kad filmavai dabar juodą baltą filmą, ar ne? Dirbai prie... Ne, ten tik grimas juodai baltas. Ai, grimas, aš pagalvojom, toks klausimas, ar skiriasi tada grimas, jeigu tu žinai, kad filmas bus jo, nu, nespalmuotas. Šiaip jo skiriasi. Skiriasi, ar ne? Labai skirtusi. Okay, įdomu. Dar kitą apie skirtumus, kalbant, darbas lietuviškoj produkcijoje ir darbas užsienyje, vat, sakykime, jeigu yra Netflix'o serialas ar HBO serialas ir darbas su lietuviais, ar skiriasi kažkas? Nu, nekalbu apie honorarus turbūt, nežinau, bet apskritai kultūra, gal kažkokį pačios pajuto skirtumą, kad ir grimo departamente, sakykime, kur dirbat? Man tai žiauriai skiriasi, nes man su lietuvių produkšinais dirbti, tai kaip tu dirbi kaip su draugais, kaip su šeima. Toks, kur nes visi pažįstami esate. Mes puikiai vieni kitus suprantam, o kartais dirbant su užsieniečiais mes nežinom, iš kokios jie mokyklos, kaip jie pratė, gal jiems tai yra normalu, kas mum ne. Ir man atrodo, kad tada reikia žymiai daugiau laiko, kol supranti viską, kaip čia, kokios čia dabar žaidimo tos taisyklės yra. Tai man ar užsienio projektas, ar Lietuvos, tai yra lygiai taip pat fainai.
Bet paprastai net ir tuose užsienio projektuose mes vis tiek dirbam su lietuvių komanda, nes mes į tos projektus patenkam per lietuvių production, ar mes ten dirbam su žmonėm iš tų production, tai mes ten tokia vis tiek turim kaip savo šeimą sukūrę, ar kiekvienas projektas sukuria naują tą šeimą su naujai šeimos nariais, nors žmonės tiesiog visada būna tie patys, bet keičiasi, nežinau, ar suprantat, ką turiu omeny, bet nu, tiesiog iš tos bendruomenės vienam projektui dirbi su vienais, kitam su kitais, bet nu, visada tie žmonės yra savi, tai labai labai smagu, nes vis tiek padeda palaikyti atmosferą ir vis tiek jauti, kad turi kažkokį tai savo pagrindą tenai ir tada nebesvarbu, kas ten atvažiavo ar kas dar dirba, kai turi tiesiog pusę komandos, kurią tu jau žinai ir nu, tikrai labai, labai geras jausmas yra. Tai visą tą procesą, kai jūs filmuojate, iš tikrųjų tampat šeima ir susibendraujat ir tiesiog viskas tvarko, ar baigėsi projektas ir važiuojam kiti žmonės, kiti projektai. Ar atsiranda draugų? Atsiranda draugų. Be abejo, nu, ta prasme, mes esam neretai priversti tap draugais ir šeima, nes mes praleidžiam, net negaliu sakyti, kad daug laiko kartu, mes praleidžiam realiai visą laiką kartu. Ir paskui taip nutinka, nu, kad nežinau, kaip pas kitus, bet bent jau mano aplinkoj, mano visi draugai ir yra iš tos pačios industrijos. Ar yra kažkoks brangiausias projektas, kur tai prisimeni su tokia nostalgija ir nežinau, tokia meilė ir šiluma, kai, sakykime, ar koks jums buvo pats, ar tas pats pirmas, kuriame dirbote, ar kažkoks ilgiausias, ar nežinau, koks kuriai kiekvienai, kuris buvo projektas toks tas at? Man tai gal Hilma, nes režisierius, aš kai sužinau, koks bus režisierius, man buvo toks... Taigi čia, wow, aš taigi jo filmus paauglystį žiūrėjau. Ir tas, kad mes paskui labai daug laiko praleidom kartu ir aktorės, tiesiog, kaip Rūta sakė, jo tampa draugais, tai tos aktorės tiesiog buvo tokios geros širdies ir jos vis dar kartais mums parašo. Ir tas toks, kur, nu, žiauriai miela, žiauriai geras projektas, labai daug buvo sunkumų, bet... Pavyzdžiui, kokie, nu, mums įdomu, va, tie sunkumai, jeigu taip užsimintum, kas ten buvo... Buvo tas, kad aktorės pradeda vaidinti filmo pradžioj, kai jos yra jaunos, bet jos vaidina ir kaip sensta. Tai mums jas reikėjo sendinti. Ar sunku pasendinti žmogų, moterį ar vyrą, nežinau, moteris ar nesendinot? Turiu labai subtiliai tą daryti, bet ir šiaip, nu, kai sėdi moteris ir tu turi ją sendinti ir jau žiūri į savi veidrodį, yra tas toks, kur, o ne, kodėl tu man taip darai? Bet yra sunkumų tą išlaikyti, kad nu, vis tiek eina metai, turi atkreipti dėmesį, kiek čia pasentų ir taip toliau. Bet sunku atrasti tinkamas priemonės dar iš tikrųjų. Kiti klijuoja prostetikus, prostetikai matosi. Prostetikai tai eiliniam žmogui, kas tai yra, jeigu taip jau... Specifiktai. Mačiau, va, nuotraukoje dabar matosi, kaip jie gaminami, žiūrėjau, tokie silikono gabalai, kuriuos klijuojam ir įblendinam tos kraščiukus, kad atrodytų kaip žmogaus odos ir kūno dalis. Ok, ir tada uždažot, ar ne, viską čia supratau. Prostetikai, supratau, gerai. Čia iš Černobylio jau galima, ar ne, pamatyti. Nu, va, čia va, irgi, pavyzdžiui, yra užkliuotas toks kaip silikono gabalas įlietas į odą ir uždažytas, išpaišytas. Va, čia irgi, tarkim, ta akis, čia viskas yra silikonas. Kiek trunka nusimti aktoriui tokį grimą? Nes viena yra užgrimuoti. Tenai, sakykime, jeigu Černobylį kažkam teko grimuotis 8 valandas, ar ne, tai kiek nusimti tokį grimą? Nuėmimas užtrukdavo apie valandą, nes nu, ten būdavo ką nuimti ir šiaip visų pirma reikia nesužalot aktorius nuimą, nes ten viskas priklijuota vis dėlto, bet nu, tikrai ne visada taip yra, paprastai šiaip sakyčiau apie 15 minučių, jeigu tai nėra ten pilno kūno prostetika. Rūta, tavo brangiausias kažkoks tai darbas, kuriame tu dirbai? Turbūt, kad paskutinysis Heavy Trip. Kažkaip labai jaučiausi atradusi savo žmonės ir savo komandą. Ir aktoriai kūrė tiesiog nuostabią atmosferą, su jais labai susidraugavom ir manau, kad dar ir liksim draugais bent jau kurį laiką. Tikrai tiesiog labai šilta ir gera atmosfera buvo. O jūsų kiekvienos istorijos, kaip jūs sugalvojot pasukti grimą? Bet čia toks klausimas, kuris gal turėjo eiti pradžioj, bet jau eina į pabaigą. Nežinau, kaip sugalvojat, kad, nes, vat,
Karolina, mes susitikome, mes esam baigusios tą patį dalyką, mes mokėmės teatro edukologiją, teatro pedagogiką, ir kur aš nusukau, ir kur Karolina nusuko. Tai, tai kaip sugalvojai teatro žmogus pasukti į, į kiną? Kaip sugalvojai? Ne iškart po teatro. Buvau viską metus, kas susiję su menu, ir sakiau, viskas, man čia nieko nebereikia, išėjau virt kavos. Ir tada pasilgau meno ir kažkaip atradau tą grimą. Nes aš iš tikrųjų iki 22 metų net nesidažiau. Ir tai va, norėjau paklausti, ar ne, ar tu paauglysti, ar nu kažkaip mėgai dažytis, ar ne? Ne, ne. Buvau visiška naturalistė. Okay. Tai kažkaip tiesiog pasilgau meno ir galvojau, kad tikrai nebenoriu kažkur su teatru ar dar kažką... Tai mano sesė iš tikrųjų mane pastumėjo, man padovanojo pirmą mano paletę ir aš ten kažką pradėjau ir galvojau, įdomu. Ir tada reikėjo pradėti domėtis, ką čia galima veikti Lietuvoje ir grimo akademiją atradau. Ir tada jau ta lemtingoji dėstytoja, kuri na, pasuko šiek tiek jau daugiau į kiną. Ir sutikau Rūtą savo pirmam projekte iš tikrųjų. Koks buvo pirmas tavo projektas? Potato. Potato, okay. Okay. A, tai čia yra studentiškas, kas čia yra potato? Ne, čia buvo suomis. Oje, atleiskit man. Suomių komedija. Suomių komedija, man jau įdomu, aš jau žinau, kad žiūrėsiu šį vakarą. Gerai, ir čia jūs susipažinot, ar ne tame? Ir taip viskas vyko, užsikabinai ir keliauji į dar didesnius. Gerai, kaip... Tu, Rūta, sugalvojai, kur buvo tavo pradžia ar nežinau, kokia tavo istorija yra, kaip pasukai į grimą? Aš net nežinau, kur buvo pradžia, nežinau, ką skaityti tą pradžią. Gal pačios pirmos užuomazgos buvo, kai mes su pusės yra žaisdavom kirpyklą ir tiesiog labai, labai mėgdavai pinti plaukus ir dėti visokius blizgučius ant veido. Gal čia pradžia, nes šiaip mano... Po mokyklos baigimo visiškai gyvenimas ėjo link kitos pusės, aš planavau stoti į mediciną, dar netgi 2 metus prasimokiau gamtos mokslus ir vis dar galvojau, kad perstosiu į mediciną ir aš net nepamenu, kas ten nutiko, kad aš taip staiga nusprendžiau išvažiuoti. Čia gal buvo labiau net ne apie patį grimą, bet apie išvažiavimą. Aš tiesiog labai norėjau išvažiuoti į užsienį pastudijuoti. Ir tiesiog susiradau programą ir tuo metu Lietuvoje tokių nebuvo ir galvojau, o... Nu kažkaip, va, taip tiesiog. Iškirto grimo, ar ne? Jo, tiesiog užmačiau ir buvo, nebuvo kažkoks, atrodo, kad kažkas mane ten nuvedė. Nežinau, neplanavau, apie tai negalvojau. Ir tuo metu, kai pradėjau studijuoti, aš galvojau, kad aš labiau gal į mados pusę krypsiu. Bet taip kažkaip po truputį ir va, nežinau, kažkaip natūraliai taip viskas susidėliojo galiausiai. Aha, ir yra tekę turbūt, ir jeigu neklystų, tekę grimuoti rūpus Eurovizijoje, ar ne? Taip. Taip, kaip tau ten sekės? Čia tokį visiškai iš lempos dabar prisiminiau faktą. Kuom skiriasi va, grimas dideliai Europos scenoje? Kaip tenai reikėjo, sugalvoti visą įvaizdį? Šiaip buvo labai įdomu, iš tikrųjų tai buvo visiškai ne tai, ką aš įprastai darau, tai buvo visiškai kita specifika negu aikšteliai, bet su rūpais aš irgi susipažinau per kiną, dėl to, kad mano pažįstama pas mus trečiukė dirba, režisieriaus asistentė, jinai režisavo tą klipą ir tiesiog pakvietė pagrimuoti, sako, čia yra tokia grupė, derūp, gal žinai, ir kažkaip sutikau, ir taip prasidėjo ta mūsų draugystė su jais, ir galiausiai Eurovizijos atrankos, ir jau grimavau jos, kai jie su On Fire turėjo dalyvauti, bet galiausiai išvažiavom tik tai kitais metais. Šiaip iš tikrųjų labai džiaugaus ir labai norėjau, nes buvo labai įdomu, dar plus ta Eurovizija, kurioje buvo pandemijos metu. Tai dar įdomiau buvo tam tikra prasme, aišku, ten nebuvo daugelio koncertų ir vakarėlių ir visų kitų dalykų tenai nuvažiavus, bet tikrai buvo įdomu ir nu, labai smagu pabūti aplinko ir su kitais atlikėjais susipažinti ir tikrai, tikrai labai fainai. O pats grimas, tai iš tikrųjų aš visai ten pritaikiau savo grimą, kurį naudoju kine, dėl to, kad aš nenorėjau, kad jie atrodytų labai nenatūralūs, kad atrodytų prigrimuoti. Tai aš manau, kad man padėjo ta praktika kine, kad aš galėjau pritaikyti tas technikas juos grimuodamas scenai.
kad nes norėjau, kad atrodytų gaiviai, gražiai, bet to pačiu atrodytų neprigrimuoti. Tai aš manau, kad visai pavyko ir visai džiaugiuosi iš tą patirtį. Ir visai prisidėjo prie rezultato, kokį mes turėjom. Tai labai smagu. Kas labiausiai patinka, nu, sakykime, kai jūs gaunat kažkokį tai projektą, arba apskritai sėda žmogus į grimo kėdę, kas labiausiai jums patinka tame grime? Kur jūsų mėgstamiausias arkliukas? Ar ten va, daryti tas visas tokias, nu, va, tuos silikoninius dalykus, žaizdas, ar randus, ar apskritai va, tokį daryti grimą tokį jau istorinį, ar fantastiniam filme, va, žanrai kažkokie yra jūsų mėgstamiausi, kur jums smagiausiai dirbti, ar tiesiog eiliniam, nežinau, lietuviškam seriale, tokiam gal, nežinau, net dirbusios ar dirbusios, va, tokie, paprastai, kur, nu, kur nieko daug nereikia, nu, va, tiesiog nugrimuoji merginą, vaikiną ir viskas. Pasitaiko, aišku, visokių, o šiaip tai turiu žandrą, neturiu kažkokio labai mėgstamo turbūt, kaip ir viskas patinka ir patinka įvairovė, tik aš asmeniškai nemėgstu istorinių filmų. Kodėl? Nežinau, tiesiog ne mano dalykas. Ok, dėl to, kad nu, yra kažkokių papildomų gal darbų domėtis ar žiūrėti, kaip čia, ar tiesiog tas specifinis grimas nu, istoriniuose filmuose. Grimas kaip grimas, bet tos istorinės šukuosenos, aš jaučiu, kad tai yra dar atskira sritis, kurią tu turi labai gerai išmanyti. Tai aš esu labiau linkus į prostetiką, į ten su visokiais kraujukais pasižais, man labai patinka, bet, nu, vat, istoriniai nėra mano stiprioji pusė, o visi kiti žanrai negalėčiau išskirti. O man, aš neišskirčiau, kad istoriniai filmai nepatinka. Man atrodo, mes tiesiog turėtume turėti daugiau patirties su tais plaukais, kas gąsdina. Nes iš tikrųjų, vat, apie plaukus nekalbėjom, tai yra ir tai jūsų irgi darbas yra viena veidas, kita yra plaukai. Jo, dažniausiai mes Lietuvoje turim mokėti daryti viską, ir plaukus, ir veidą, ir žaizdas, ir žodžiu, nes užsienį dažniausiai būna atskiri žmonės, kas su plaukais, kas su grimu. Tai aš manau, kad mano stiprioji pusė tai yra tas grimas, kurio tu nematai. Ir man labai patinka dirbti su pačia oda, kad žmogus atrodytų gerai, bet neprigrimuotas, kaip tu sakei. O kuo natūraliau, ar ne? Taip. Aš tikrai dėčiau tų blizgučių kiekvieną kartą, bet mes to kol kas tam neturim galimybės. Bet pavyzdžiui, aš savęs nesu atradus su specifektais. Visiškai ne. Man tikrai būtų įdomiau mokytis siūti perukus, negu kad daryti prostetikus. Bet dėl to mes galėtume būti komandai. Puikiai, puikiai, gerai. Ir paskutinis klausimas tada jums abiems yra, o kas toliau? Nes kai jeigu kalbinčiau aktorius, tai tas tradicinis klausimas, kokį svajonių ar ne vaidmenį nori suvaidinti, arba su svajonių režisierium gal nori dirbti, nežinau, Scorsese ar kokiu. O jūsų yra kažkoks svajonių, nežinau, projektas, režisierius, nu, aktoriai ar šalis, kas būtų tas jūsų, kas toliau? Aš tai tikrai turiu svajonę. Mano svajonė yra padirbti siaubo filme. Ne dėl to, kad ten kažkuo tai taškytis ar dar kažką. Aš tiesiog labai labai norėčiau pamatyti tą specifiką. Nes pavyzdžiui, įsivaizduojat, kaip reikia aktorius close-upų į kamerą. Nu, čia yra tiesiog neįkainojama, man atrodo. Tai gaila, kad labai mažai pas mus yra siaubo. No, lietuviškų siaubo filmų tikrai yra. Nu, bet gal atvažiuos kas nors, gal kažkas labai, norės labai, čia. Labai linkiu, kad tau atvažiuotų siaubo filmas ir rimtų tave gerai. Rūta. Mano net nežinau, aš kartais jaučiuosi, kad aš jau pildau tą savo svajonę kasdien, tiesiog taip myliu tą savo darbą, aišku, jis būna labai išvargina, bet tiesiog jaučiuosi, kad save realizuoju ir atrodo, ko aš dar galėčiau norėt, bet aš va šitam Heavy Trip filme jaučiu, kad atradau savo tą poziciją grimo departamente, kurios ir norėčiau toliau siekti. Aš tikrai supratau, kad man labai patinka būti grimo dizainerė, nes man labai patinka ne tik kūrybinis tas visas procesas ir pats grimas, bet aš esu toks, man patinka tie darbai, kurie paprastai kai kurias kit grimerės gąsdina, arba šiaip apskritai žmonės, ne tik grimerės. Tai visokie popieriai, sąskaitos, lentelės, biudžetai, Excel'iai, man žiauriai patinka. Fantastika. Visi labai apsidžiaugė. Gerai, tai, nu tai ką, tai aš jums linkiu, kad jūsų svajonės išsipildytų, aš jums linkiu didžiulių projektų, turtingų projektų, daug patirties ir garsinkit Lietuvą ir toliau.
Ačiū Jums, žiūrovai, ačiū Jums, kad atėjote šiandien. Ir gero sekmadienio vakaro visiems. Ačiū labai.